Plan Southrop. Yeah. Алло, алло, алло. Kas sako, uuuu, koks ta vardas? Aš esu Viltė. Oh. Man tas nusimekinis. Pala, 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 tugi buvai pernai metais, Viltė. Užpreitais. Užpernai. Taip. Va, kur aš tave mačiau. O kaip tu sekėsi tada? Gerai. Pas ką komandą buvai? Pas Mantą. Ha. Įdomu. Ar kaip toli sekėsi su Mantu? Nuėjau iki pusfinalio. Va. Taip kad. O jis net iki pusfinalio. Eik sau, nori iki finalo? Noriu. Ateik pas mane. Prasideda. Viskas papirkau. Ai, nu. Sau, žinok, pasirinkai mano turbūt dabar mėgstamiausia daina, kokia yra. Šitą, aš taip tūsinaus tenai nusisukus, kad net pamiršau, kur aš čia sėdžiu. Lietuvos balse, mygtuką čia kažkokį spaust reikia. Eik tu, iš vis, išskridau kažkur tai kitą kosmosą, pradėjo halucinacijos man visokios ateiti ir viskas. Pavergė į mane. Ačiū. Aš atsiskau, pamačiau čia stovinti labai labai pasipuošusi, žinanti, kur atėjo išventę žmogų ir tokį, kuris nori eiti iki finalo. Ar ne? Taip. Pas mane. Tave įtikino? Nežinau. Kokia pasiūlymą. Gali dar bandyt? Bandyk. Nu, aš noriu pabandyti savo laimę. Nu, bandykit. Ko tu, pavyzdžiui, nori išmokt? Ko tu tikiesi išmokti, su kurio keliausi šį sezoną? Išmokt norėčiau gal mažiau perfekcionista būti ir leist viskam bėgti savo. Tai čia labiau psichologo, ar ne tau reiktų? Jo, taip kažkaip, kad lais. Aš daug psichologinių knygų skaitau. Ką? Aš daug psichologinių knygų skaitau, gali viską papasakot. Ta knygose ne viskas parašyta. Netikė, kas ten parašyta. Nu, turgelį gerą atidarė čia. Aš, Viltė, pasakysiu tau taip. Man atrodo, kad darbas su mokiniais ir dalyviais, mano praktikui didžiai dalim tai yra iš tikrųjų gydimas. Gydimas tiek suaugusių balse, tiek vaikų, nuo kompleksų, nuo nepasitikėjimo savimi ir panašiai. Perfekcionizmas nėra blogai. Ta prasme, aišku, čia kaip absoliutininkas, kuris kažkuria prasme kankinasi girdėdamas netaiklę tą natą, bet tai yra iš vienos pusės dievo dovana. Tiesiog ją reikia nukreipti. Tavo atveju, jeigu tu esi perfekcionistė ir tu labai save kritikuoji, tai nėra blogai, bet dėl to savęs nereikia, nu, žinai, gniuždyti. Yeah. Taip kad aš nemanau, kad čia yra problema, tiesiog tave reikia teisingai nukreipti. Bet psichologinis darbas su mokiniais, mano, yra esminis. Jiems suteikti to pasitikėjimo, to džiaugsmo, laimės, žinai, ta bazė, iš tikrųjų, kuri pras ateity. Aš tos patirties tikrai turiu dirbant ne vieną jau sezoną, tiek su suaugusiais, tiek su vaikais. Man to iš karto siūlčiau atmesti šitą kandidatūrą, mano moneiks pritars. Kodėl? Dėl to, kad tu jau pasitalinai, ką tu turėjai. Come on. Tu jau staškiai. Galbūt galia, kartą patapęs tavo mokytų, tu pasilieki visam gyvenimui. Taip, kad bet ką tu net nepasirinkus, jūs vis tiek bendrausi. Tai žiūrėk, matematika, strategija. Jau jis jau buvo ir bus. Tau reikia tikrai kito mokyto. Lieka kas? Monik ir Donatas. Visai nebūtinai. Palauk. Mes per tos kelis metus labai užaugome. Viltė, tai ką matau, aš buvai labai maža mergaitė. Labai maža. Taip, tu buvai maža mergaitė. Ir šiandien tai, ką matau, tu jau scenoje, jau profesionalioje scenoje, su gyvais muzikantais, jau tu kelintą kartą esi, trečią, ketvirtą? Nu jo, kažkur maždaug. Tai yra didžiulė patirtis jau. Jau yra didžiulė patirtis. Ir tai, kas buvo prieš du metus, negalima lyginti, kas yra dabar. Dabar ir aš visai kitoks esu. Aišku, aš išmokau irgi daug iš balso, iš jūsų išmokau, iš jūsų vaikų, iš šito projekto, iš partnerių nuostabių. Ir šiandien mes galime keliauti vėl. Kodėlgi ne? Kitas dalykas. To perfekcionizmo ir tos laisvės, ar tai kažkokio tai neįsitempimo išmokti, niekaip kitaip negalima. Tik tais einant ir einant vėl ir vėl, dar sykį dainuojant mamai, mokykloje, scenoje vienur, scenoje kitur, miesto šventėje, tik tais tada imunitetas sceninis auga. Šiandien visai apie kitus dalykus kalbam. Tada dar buvo prieš du metus vaikiški reikalai. Šiandien jau kalbu apie tai, kad galima eiti dirbti iki finalo. Ir turiu irgi daug ko tau pasakyti ir pasidalinti. Vargšė, sujaukė mintis jai visas, ane? Greičiausiai.
Negali atmesti to dalyko, kad mes galime nueiti vėl iki pat finalo. Tik tai čia klausimas, ar tu manim patikėsi, ar patikėsi... Šarlatanais tais dviem. Tu jau buvai nusprendus pas kaisi. Aš turėjau galvoj. Nežinau, ar atsisuks. Aha, bet ir, atsisuko. Ir atsisuko. Ne, ne kiek. Bet dabar vėl nebežinau. Vargšelė, ne? Viltė, žiūrėk, žiūrėk. Iš tikrųjų, Mantas buvo teisus. Tu pasikeitei. Bet Mantas tai pasiliko ten pat. Come on, pažiūrėk, kokie pas mane akiniai. Aš prie tai, kad be akinių buvau. Tu gerai, akiniai iš tikrųjų. Ir mažiau praplikęs buvau. Tave. Akiniai biškį keičia tave, Mantai. Taip, bet... labai keičia mane jaunina. Tai ne ta žodis. Pažiūrėk, energijos. Yes. Pažiūrėk, sakau. A, tu tos dainos nemokė. I hallucinate when you call my name. I got stars on night. Yeah? Nurinkis. Aš žinai, Viltė, ką girdžiu, kas man nelabai patinka. Jie visi tau žado tą superfinalą. Aš jau nesikį kartausiu, nu ką jie tau gali pažadėti? Na kiek tu nueisi, tiek ir tu nueisi. Tau reikia iš esmės projekto metu linksmai praleisti laiką. Taip. Supranti? Džiaugtis ir mėgautis. Mano komanda yra džiugiausia, linksmiausia. A lot of fun. Joy. Viltė? Tau reikia dabar imti ir paprastai pasirinkti. Ir pasakyti vardą, kuris parašytas tau iš kairės. Labiau. Tai yra... Pasikasiu iš kairės. Pasikasysiu, aš noriu tau pažasti. Rašau iš kairės. Tai jo. Tu nekankink mūsų, mes žūsim toj. Žinau, nu gerai, gerai. Žinau. Jau tikrai apsisprendusi. Taip, 100%. Tikrai nebesusigražinsi savo žodžių. Ne. Tikrai, viskas, tikrai? Žinau. Aš renkuosi. Nu, va, žiūri tave jau. Drum rolls. Drum roll. Donata! Nenoriu pasakyti, kad nesitikėjau, bet tai buvo man malonis staigmena. Verktu man truputį. Ačiū tau. Aš tikiuosi. O tai jie liūdi, bet vis tiek mes didžiuliai esam šeima. Ačiū jums visiems labai. Ir jums labai ačiū. Aš tau labai stipriai apkabinu, nors mes negalim, turim laikytis atstumo. Jeigu jau sąžinės neturi. Neužilgą pasimatysi. Gerai. Ačiū labai. Ate. Ate, ate, Viltė. Eik tu kokia gera. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk tenai pirmas.